Vokietijos prestižinis prekės ženklas Hugo pasirinko neįprastą dienos metą pristatyti 2012 metų rudens ir žiemos kolekciją. Žiūrovų tai net baidė. 13:30 garsenybė susirinko į paveikslų galeriją Berlyne. Į pristatymą atėjo ir Jaredas Leto, Julianne Moore, britų aktorius Rupertas Everettas, modelis Pixie Geldof. 800 susirinkusiųjų buvo įdomu, ką sukūrė vyriškų drabužių dizaineris Bartas Dabekeris ir moteriškų drabužių dizaineris Ainas Allenas. Hugo gerbėjai nenusivylė, priešingai naujausia kolekcija juos sužavėjo. Dizaineriai sėmėsi įkvėpimo iš teatro ir siurrealistinės nostalgijos, rašoma prekės ženklų interneto svetainėje. Modeliai pristatė griežto kirpimo drabužius iš lengvų plazdančių medžiagų. Žiūrovai išvydo minimalistinius, griežtus siluetus. Dizaineriai iš naujo interpretavo modernų stilių ir išgavo minimalistinį, bet tuo pačiu prabangų derinį. Kolekcijoje išsiskyrė vienas elementas – drabužiai aukštais kaklais. Daugelis mados mėgėjų tikriausiai nesitikėjo, kad į jų spintą sugrįžtų tokie kaklai. Akivaizdu, kad anksčiau ar vėliau taip įvyks. Kolekcijoje nestigo spalvų – rožinės, oranžinės, moterims, violetinės, vyrams. Manekenės buvo pasipuošusios spindinčiais aksesuarais, mažomis sidabrinėmis karūnėlėmis, o prie jų buvo priderintas sidabrinis nagų lakas. Hugo kolekciją pristatė ant spindinčio balto pienino paviršių primenančio podiumo.